okna. Ei, rengiamės. Kiško į ją. Kiško. Jokūbai. Hop, šumuolis. Taip, kušio mūsų. Kiškite. Nu. Kiško. O, šumuolis. Pabaik. Pabaik. Dar. Liuks. Nu, stokis, eisim. Aš tai vadinu kitų pasaulių. Tai yra kitas pasaulis, kuriame gyvena, na, sakykime, mūsų vaikai, ne, nors mes žinom, kad ir suaugę, bet jie ir kažkieno vaikai, tai labai man gražu yra vadinti, kad tai yra mūsų visų vaikai. Jie turi kitokį požiūrį į gyvenimą, jie kažkaip kitaip mato viską. Jeigu paklaustumėt, kaip, tai tikrai neatsakyčiau, nes nežinau. Čia ne knygą šitą paliksim, čia jis gyvena, čia. Tu knygą išsirink. Ir šitą? Parodė, kokia čia knyga? Parodė. Monsters, žinoma. My favorite tunes character. Čia visokių knygų, visokių, ne? Visokiai man. Imsim ir šitą? Gerai. Labai sunku atskirti, kur baigės Mangirdas ir kur prasideda autizmas. Tai aš vis dar bandau pati savo atsakyti šitą klausimą, kur čia yra jo pomėgio, kur čia yra dalykai, kurie yra sąlygoti nuo to jo sutrikimo, ne? Autizmas apibrėžiamas kaip plataus spektro fenomenas. Sąvokas spektras, ko gero, geriausiai apibūdina autizmo požymių įvairovę, jų sudėtingumą ir aiškos lygmenis. Spektras tai nėra tiesi gebėjimų linija. Spektras reiškia idėją, kad vienoje srityje asmuo gali turėti žemus gebėjimus, kitoje aukštus ar itin aukštus. Taigi asmenys patekę į tam tikrą spektrą gali būti gabus matematikai, kiti menams, kalboms, sportui. Vieni vaikai patiria sudėtingumų dėl sutrikusios kalbos, kiti dėl socialinių įgūdžių stokos. Vieni gali ar galės gyventi savarankiškai, o kitiems bus reikalinga vienokia ar kitokia pagalba, siekiant sėkmingo socialinio funkcionavimo aplinkoje ar visuomenėje. Tyrėjų nuomonė, Lietuvoje, kaip ir pasaulyje, daugėja autizmo atvejų. Naujausi didelės apimties apklausų rezultatai rodo, kad autizmo sutrikimas būdingas 1-2% gyventojų. Kodėl atsiranda autizmas ir kokios jo priežastys? Vieno atsakymo į šiuos klausimus nėra. Tačiau mokslininkai deda daug pastangų, ieškodami autizmo priežasčių. Autizmas laikomas nespecifiniu sutrikimu ir šiuo metu siejamas su genetiniais veiksniais. Svarbus gali būti ir aplinkos faktoriai, tokie kaip dirvos, vandens, maisto užterštumas cheminėmis medžiagomis, o dėl tam tikrų medžiagų stokos, pavyzdžiui, folio rūgšties, galime teikti, kad autizmas sukelia įvairūs kenksmingi organiniai, biologiniai ir, žinoma, genetiniai veiksniai. Atvažiavau čia į biblioteką, susirinkau, ką galėjau susirinkti visas knygas,
viską suskaičiau ir nusprendžiau, nu, kažkaip apie autizmą nebuvo, arba kažkur buvo ne ten, arba aš tiesiog neradau. Ar man gal kažkas netiko, kad aš visų pirma nusistačiau, kad čia yra hiperaktyvumas, aktyvumo ir dėmesio sutrikimas, nes viskas tiko, tik tai tiek, kad jis nekalbėjo. Tai tada bandžiau googlinti, tai buvo vienintelis puslapis lietuviškai, vadinasi aspergeris.lt, ir ten rašo... Tai va, tai aš pasgooglintą aspergerį, supratau, kad čia gal ne aspergeris, o atvažiavo neurologiją darželį, nusitinėti pats poreikiu, ir aš jai pasakiau, ką aš radau, ir jis sako, greičiausiai čia nebus aspergeris, sako, čia bus tiesiog autizmas, nes jisai nekalba. Nu ir viskas, ir taip man ir sužinojo, ir aš kai sužinojau, man tiesiog nu, tokį palengvėjimą pajutau, nes iš tikrųjų buvo neaišku, ką man su juo daryti, kur man įdėti, ir kas čia su juo susidarosi, ir nu, ką daryti, ta prasme. Tai kai aš jau įsiaiškinom, kas čia konkrečiai yra, nu ir tada pradėjom kažkaip visai kitaip gyventi ir kitaip žiūrėti. Autizmo požymiai išryškėja jau ankstyvoje vaikystėje. Dažniausiai iki 2 metų amžiaus. Spektro sąvoka labai plati. Vis dėlto pagrindinės probleminės rytis yra socialinė sąveika, kalbinis ir nekalbinis bendravimas, pasikartojantis elgesys bei riboti pomėgiai. Būtina paminėti ir sensorinį disbalansą. Sensorinė integracija – tai centrinės nervų sistemos gebėjimas sujungti, susieti ir apdoroti pojūčiais iš kūno ir aplinkos gaunama informacija. Tai neurologinis procesas, kuriuo siekiama išgauti adekvatų atsaką į aplinkos dirgiklius. Ir atvirkščiai, dėl sutrikusios sensorinės integracijos ar sensorinio disbalanso asmenų turinčių autizmo spektro sutrikimo, atsakas į dirgiklius gali būti sumažėjęs arba padidėjęs, ko pasekoje jie gali priimti daugiau ar mažiau stimulų. Sutrikus sensorinėms funkcijoms kyla sudėtingumai tinkamai sąveikauti su aplinka, suprasti vykstančius reiškinius ar pokyčius aplinkoje. Todėl juntamoji informacija šiuos asmenis gali jaudinti, kelti nerimą, o pasaulis gali atrodyti nesaugus ar kartais net pavojingas. Jokūbas yra beprotiškas solo muzikos gerbėjas ir mums netgi pasisekė šiemet, kad gavom dovanų nuo pačio Egidijaus Dragūno ir sudalyvavom jo koncerte Šiauliuose. Tai Jokūbas buvo labai laimingas, jam labai patiko. Solo dainas atpažįsta, jisai iš pirmų akordų, dar mes net nesuprantam, kas dainuos, o jau jisai žino, jau matom iš Jokūbo reakcijų. Tai jo mėgstamiausias sutarimas yra muzika. Tai reiškia, jis pasiema planšetą, jį puikiai valdo. Kartais juokaujame, nepajaučiame, kaip iš mūsų rankinių ar kur nors šalia padėtas telefonas dingsta. Nes, na, tai kažkoks magnetas, jį tiesiog traukiantis. Ir kaip be būtų keista, jis kuo puikiausiai naudojasi tais aparačiukais. Ir moka pats ir pasileisti, ir YouTube pasileisti, ir susirasti dainas, kurias reikia. Ir mes vargstam, ir trinam, ir... Visaip kitaip darom, bandom paslėpti, kadangi, kai jau daina muzika mėgstama, sukyla emocijos, prasideda šokiai pokiai, tada Jokūbo truputį sutrinka visas elgesys, mums sunkiau jį suvaldyti yra ir net tas paklusnumas gal dingsta, tai siekdami, kad jis, kaip vadinami, neišeitų iš savęs, nes kitą kartą tas dainėles bandom ir paslėpti, deja, mums ne visada tai pavyksta, nes ieškojam, kaip tai gaunasi Jokūbui, kaip jis jie susiranda, nes rašyti, na, mūsų žiniomis jisai nemoka, tai pasirodo, jis viską daro paveikslėlių pagalbą, jisai žino kelią, kurią daina paspaudus, kurį paveikslėlį atsiras, na, ta daina, kurios jisai siekia. Tai čia toks atradimas buvo mūsų, tai vat pagrindinis motivacinis dalykas, Jokūbo, aišku, yra būtent planšetinis kompiuteris. Tai mes keliamės ir ruošiamės arba einam, kas į mokyklą, kas į darbą. Kas turi būtinai vykti rytą? Tai būtinai jam reikia laiko su telefonu arba kompiuteriu. Ir jisai labai stengiasi atsikelti, anksčiau keldavo 6 vien tam, kad pažaist su PlayStation, kad žodžiu jam užsikrautų truputėlį to gėrio ir galėtų jisai ramiai mokyklui būti visą dieną jau be jokių ekranų. Tai jis labai džiaugiasi kiekvieną rytą atsikėlęs 6
ir pyksta ir bamba, kai jam kai jisai pramiega. Tada būna tokios biškį prastesės nuotaikos, bet pažaidžia ir pagerėja. Tai va, tai šiaip mūsų rutina tokia rytinė, tai labai aiški. Mes atsikeliam, mes pamaugom abu, tada rengiamės, tada aš einu vedžiuoti šunį, kol aš pavedžioju šunį, jis jau turi būti su batais, išjungęs televizorių ir išgėrę savo ten rytinius vaistus. Ir viskas, ir važiuojame į mokyklą. Jisai visą dieną praleidžia mokykloj, tai mes jau grįžę namo, tik tai silsimės ir, ir miegam. Kur tu nori? Valgyti? O kur yra? Kur yra valgyti? Tu nori normaliai pavalgyti? Gerai. Bet ta diena įprastinė gaunasi, irgi keliasi, valgo, labai jaučia laiką, kada nori valgyti. Tai yra įprastinės valandos ir tos valandos nepabėga nuo to ritmo, kurį turi mokykloje. Tai mes ir stengiamės išlaikyti. Tai jau yra šventas reikalas, pavalgau pietus, einu miegoti. Na, tokius jisai turi tas savo taisyklės susikūręs, kurių mes nelaužom ir stengiamės, kad jis jomis ir gyventų. Šyla, Jokūbė šyla, reikia laukti. Jokūbas moka gražiai laukti. Jokūbai. Autizmo spektro sutrikimą turinčių asmenų viena iš stiprybių yra ta, kad jau ankstyvajame amžiuje vaikai pažįsta raides, skaičius, pradeda anksti skaityti, skaičiuoti. Taip pat jiems būdinga puiki vizualinė atmintis, loginis mąstymas. Jie greitai įsimena informaciją, kuri paremta moksliniais tyrimais arba įrodymais grįstomis praktikomis ir nėra priklausoma nuo interpretacijų. Jie gali susikoncentruoti į jiems patinkančias temas, yra pastabus detalėms, laikosi taisyklių, kartais net per griežtai. Oranžinis, mėlynas, oranžinis, mėlynas, pažiūrėk. Ką žinoti, tai žinoti visų pirma, kad šitie žmonės turi sunkumų su bendravimu, bet jie nori bendrauti. Ir jeigu žmogus nežiūri į akis arba net kitą kartą net nežiūri į tave, tai nereiškia, kad jis nebendrauja. Tai galbūt jam tiesiog taip yra paprasčiau jūs išgirsti ir suprasti, kai jisai tiesiog jūs net nežiūri. Tai visų pirma, siūlyčiau truputėlį nueiti šoną nuo stereotipų, apskritai apie žmogų, bendrauti taip, kaip bendrautum su kitu žmogum, nelaukiant kažkokios normalaus elgesio atgal, ar ne? Tiesiog tu bendrauji taip, kaip bendrauji, o kaip jisai bendrauji, tai čia yra jo pasirinkimas ir jo suvokimas, ar ne? Antras dalykas – neimti asmeniškai. Kažkokių žodžių, to paties nusisukimo, kažkokio tai, galbūt kažkokio pasakymo tiesiai šviesi, nes jie neturi filtro, dažnai nesusimasto, ką pasakė, ta prasme, jie sako tas, kas ant seilės ir nelabai suvokia, kad čia gali žeisti. Tai neimti asmeniškai tiesiog. Norėčiau akcentuoti, kad kartais dėl kalbos ir kalbėjimo sudėtingumų, kartais potencialios intelektinės galios, kaip nebūtų gaila, nėra išnaudojamos. Čia Lisa stebuklų šalia. Oi, atleisi. Nieko tokio. O, jų. Aš tu esi. Kaip rodo tyrimai, asmenis, turintis autizmo spektro sutrikimą, biblioteka įvardyja kaip puikia relaksacijos, edukacijos ir bendraminčių susitikimo vietą. Apie 90% apklaustųjų teigia, kad bibliotekose lankytųsi dažniau, jeigu šios pritaikytų savo fizinę aplinką. Tai jeigu kalbėt apie fizinę negalę, tai turbūt reikėtų, kad pritraukti juos daugiau lankytis bibliotekose, reikėtų įvertinti tai, kiek yra prieinamos erdvės ir kiek galima, kad savarankiškai galėtų pasiimti knygą. Ne knygą, paskaityti ar išsinešti, bet būtent tas savarankiškumo aspektas turi būti pirmoje vietoje. Gal aukštesnio intelekto autistiški žmonės jie yra išmokę, priskaitę, išmokę ir jau žino, kaip elgtis tam tikrose situacijose, bet tie vaikai ir tie, kurie yra, sakykime, ne taip aukštai funkcionuojančio autizmo vaikiukai, tai jie dažnai tiesiog natūraliai nežino. Normalios raidos vaikai jie ateina ir jie pagauna tą socialinį kontekstą iš karto, pavyzdžiui, kad į bažnyčią jie jūs reikia tylėti, ar ne, tyliai būti. O šitiem tiesiog reikia pasakyti,
ir juos reikia išmokyti. Ta prasme, jie su, tikrai išmoks ir supras, bet jiem reikia tiesiog pasakyti, nes jiem natūraliai tas tikrai neteis. Kartais labai elementarius dalykus, kad tu paėmėjai knygą, tu tą knygą turi patėti atgal į vietą. Dabar čia turi va čia patilėti, va čia tau reikės palaukti, o čia va reikės, va čia būtent čia stovėti reikia, o ne ten. Nes jis kartais gali stovėti prie durų ir jis daug stovėliai. Ir niekada tos eilės nesulaukti, nes jis galvos, kad iš čia stovėliai. Paradoksalu, asmenys turintys autizmo spektro sutrikimo mėgsta tylą, tačiau patys gali kartais sukelti daug triukšmo. Čia pasakyti, pavyzdžiui, autistiškam vaikui, ten, sakykime, pabūk tyliai arba ten pasėdėk ramiai, tai tas pats, kas pasakyti, aklam matyk. Nu, vat matyk dabar, nes dabar reikia, kad tu matytum, tai tu matyk. Nu, neveikia šitaip, ar ne, arba ten nevalgštam žmogus sakyti, dabar tau reikia šia biškį paeiti. Nu, tarsime, taip neveikia. Tai, kad mes turėsim kažkaip, nu, truputėlį prisitaikyti, tai mes turėsim. Nu, jiems yra, kai kurie dalykai tiesiog yra neįmanomi. Reikėtų truputį, turbūt pasidomėti, ne, kokiais būdais galima pateikti informaciją aiškesnė jiems, prieinamesnė jiems tą informaciją. Nes dauguma šitų žmonių, kurie turi tokias negalės, nebūtinai vaikų ir suaugusių, jie net nemoka skaityti arba skaito sunkiai. Jeigu kalbėti konkrečiai apie autizmą, jiems labai reikalinga yra, labai padeda, ne tik autistam, iš tikrųjų daug kam padeda, bet labiau pritaikyti autistam yra vadinamoji peksų sistema, ne, kai tu stedi paveikslėlius, kad čia yra knygos, čia tualetas, čia duris. Nes dauguma jų per paveikslėlius labiau supranta ir dves, jiems yra lengviau. Kad bendravimas būtų sklandesnis, bibliotekininkams pravartu žinoti keletą dalykų. Vienas iš jų tai, kad dauguma asmenų turinčių autizmo spektro sutrikimą informaciją geriau supranta tai, kada jie mato, o ne tada, kada girdi. Todėl bibliotekos darbuotojams reikėtų pasirūpinti aiškiomis vizualizacijomis, siekiant, kad žmogus geriau orientuotųsi aplinkoje. Tai galėtų būti žymos, lipdukai, plakatai, rodiklės, simboliniai ženklai. Daugelis asmenų, turinčių autizmo spektro sutrikimų, nemėgsta nekonkretumo. Jiems labai svarbu suprasti aplinką, gauti atsakymus į tam tikrus klausimus. Asmenims, turintiems autizmo spektro sutrikimą, svarbu suprasti ir žinoti, kokia veikla šiuo metu vyksta, kiek ilgai jie truks, kokias užduotis jie turės atlikti ir kas bus po to. Bet šitos žinios ir visą tą patirtis labai praverčia, dėl to, kad nu, mes visi turim tų autistiškų bruožų, vienokių ar kitokių, mes visi turim tų tokių įvairių įsitiklinimų, tų vadinamų įsitikinimų, to nelankstumo, sensorinių dalykų. Ir ypač dabartiniai vaikai, nu, ypač mažesni darželio amžiaus, nu, tai jie visi turi va, kažkokių tokių, kol jie išmoksta prisitaikyti su to gyventi ir panašiai. Tai tie dalykai labai praverčia. Plus kantrybė. Ta prasme, tas toksai, vat, sugebėjimas, sakykime, per tą vaiko isterijas, per vaiko tas visas, sakykime, blogai elgesi, matyti vis tiek žmogų. Na, jūs skaitėsime visą savo klausalyje. Paskaitėme. Būdingas jautrumas ir nespecifinės reakcijos į sensorinius dirgiklius. Todėl bibliotekos aplinkoje rekomenduojama įrengti poilsio zoną, nusiraminimo erdvę, kurioje susijaudinęs, sunerimęs asmuo galėtų nusiraminti, atsipalaiduoti. Šiai erdvei įrengti galėtų būti panaudoti sėdmaišiai, supamos kėdės, priemonės skirtos nusiraminimui. Kitas saugios erdvės kūrimo pavyzdys. Paruoškite ausines, kuriomis būtų galima pasinaudoti, jeigu aplinka pasirodytų triukšminga. Išjunkite elektrinius rankų džiovintuvus. Pasirūpinkite, kad aplinkoje visada būtų geriamo vandens.
tai jau Šiauliuose mes turim tas visas sensorikos, o ne valandėlės, kur yra sensorikos skaitimai. Turbūt tos edukacinės programėlės, jos pakviečia tėvus ateiti į biblioteką ir tuo pačiu užsukti pasižiūrėti knygą, ne? Tai jau yra pliusas ir tą skatinčiau toliau daryti. Taip, mes kalbame dabar apie integraciją, mes kalbame apie inkliuziją, kad visi kartu čia tarp, netribokime neįgalių ir sveikų, bet kitą kartą mamai turinčiai autistišką vaiką dar yra sunku su juo išeiti viešumą, ne? Yra sunku, jinai bijo, nežinau, kaip tas vaikas bibliotekoje elgsis ir ją matys kiti tėvai. Galbūt galima organizuoti valandas per savaitę, ne, kažkokią dieną ar valandą, kada galėtų ateiti užsiregistravę ar neužsiregistravę, ar tiesiog užeiti užsiregistruoti, dažnai yra sunku. Tiesiog tom valandom ateiti į biblioteką, apsilankyti, nebūtinai tą knygą pasiimti. Tiesiog apsilankyti, pratinti tą vaiką po truputį, nes vieniem vaikam reikia tam tikrų vienokių erdvių, vieniam ten reikia muzikos, kitiem nereikia tos muzikos, ane? Ir pasakydami apie savo poreikius bibliotekininkui, galima gi sukurti tą erdvę, kad bibliotekininkas padėtų tam vaikui priprasti. O jeigu vaikas domėsi knygelėmis, ane, tai ir po biškį parodant tą jo įdomiausią knygutę, įdomiausius personažus, na, tiesiog viską daryti per žaidimą, per kažkokį tai komunikaciją su pačiu vaiku. Nepalikti to vien tik tėvą mane, kad tu turi atvesti, įsitraukiant bibliotekininkam, tikrai galima pripratyti. Turim suprasti, kad mes, kad mum yra lengviau pristaikyti, negu jiem pristaikyti lengviau. Tai taip jau visiškai pritaikyti turbūt ir neįmanoma, kad jau visiems tiktų, bet kad jos būtų atviresnės ir malonesnės ateiti ir būtų galima bandyti bent jau tą vaiką išmokyti ateiti į biblioteką, ne, tai galima tiesiog vertinant kiekvienos negalios tuos ypatumus, kaip galima lengviau pateikti informaciją jiems. Pirma, ko man labiausiai trūksta ir ko aš labiausiai pasigendu, tai yra žiūrėjimas į žmonės, nu, kaip į lygius. Tarsi tokius kaip visi. Aš suprantu, kad nėra lengva, kai vis tiek tu turi kažkaip, nu, prisitaikyti tam tikrą prasme, ne? Dalykus pritaikyti žmonėms su negale ir aplinką. Galbūt truputėlį paderinti savo bendravimą kažkokį tai, ne? Kažkaip galbūt daryti dalykus, kurių šiaip, nu, normalios raidos žmogų galbūt ir nedarytum, ar ne? Bet vis tiek tas požiūris, kad tu esi vertas mano pastangų, tarsi kiekvienas žmogus vertas mano pastangų vienodai. Ir kartais būna tokia, nu, nuliūdina truputėlį, kai tu naini kažkur ir pamato, kad tas vaikas kitoks jau pradeda su juo šnekėti kaip su 5-mečiu. Nu jam 12, jis yra paauglys, kad ir jisai turi tam tikrų elgesio kažkokių dalykų, kad jis ne viską supranta, bet jisai su juo, jį reikia žiūrėti kaip į paauglį. Tai lygiai taip pat ir su negalę turinčių žmonėm. Nu, netgi jeigu jie ir turi kažkokį sutrikimą, tai juos reikia vis tiek žiūrėti kaip į tokius pat žmonės, kaip ir visi. Nesvarbu, kad ten su jais gal reikės kažkaip kitaip pašnekėti. Pats turėsi kažką kitaip daryti, bet požiūris turėtų būti toks pat kaip į visus žmonės. Tai čia yra, nu, pirmas dalykas mano galva. Pastebėjęs, kad asmuo susijaudino, sunerimo, bibliotekininkas gali paklausti, ar reikalinga pagalba. Rekomenduojama išsiaiškinti asmens vardą, kreiptis į jį vardu. Bendraujant, reikėtų vartoti aiškius, trumpus, suprantamus žodžius, vengti plačių neaiškių klausimų. Kalbant apie komunikaciją su autizmo spektro sutrikimą turinčiais vaikais, svarbu pabrėžti, kad emocijų išraiška gali būti įvairialypė. Ji gali pasireikšti tiek kūno judesiais, tiek į kitą žmogų nukreiptais veiksmais. Nėra emocijų atskaitos taško. Pavyzdžiui, jeigu asmuo išgyvena teigiamą emociją, nereikia tikėtis iš jo šypsenos. Jis gali pradėti bėgioti, suktis aplink savo ašį. Tačiau gali nebūti ir jokios akivaizdžios emocijos. Arba jeigu tu nežinai diagnozės, tu matai, kad tas žmogus, na, su juo kažkas kitaip, ne, ir tu įtari galbūt, kad tai yra autistiškas. To nereikia išsigąsti, reikia bandyti eiti bendrauti. Nereikia įsižeisti, jeigu jis nekalbės, nubėgs, nereikia bijoti, jeigu jis sušuks, nes jie tiesiog taip reiškia emocijas. Aš manau, kad dažniausiai, jeigu ateis savarankiškai autistiškas žmogus, tai jūs net nepastebėsite autizmą. O jeigu jau bus autizmas ryškesnis, ane, jis turės kažkokių didesnių tų poreikių, kažkokių išreikštų daugiau bendravimo ypatumų,
tai jį lydės kažkoks asmo. Nebijokite paklausti, kaip prieiti. Nebijokite parodyti, kad jūs ir nežinot, kaip elgtis, ne? Tiesiog drąsiai klauskit, vat, o kaip paduoti, kaip paklausti, kaip, gal ko padėti galiu. Gali nutikti taip, kad kyla sudėtingumų kalbėti akis į akį. Todėl bibliotekos darbuotojas turėtų pagalvoti apie alternatyvą, kaip suteikti reikiamą informaciją. Siekdami sėkmingos komunikacijos, naudokite vizualinės priemonės, laminuotas vaizdinės korteles, iliustruotus patarimus, socialinės istorijas. Kadangi jų emocijos tokios ryškios, ta prasme, ir taip aiškiai matosi, tai jeigu yra blogai, tai labai aiškiai matysis blogai. Nu, labai aiškiai matysis blogai. Gal gerai dar gali nesuprasti, bet blogai tikrai matysis. O tie visi judesiukai ir visi šitie, ir tarsi visas tos tie tokie vadinami stimai, tai jie dažniausiai būna iš susijaudinimo arba nerimo. Nu, ta prasme, tai yra kylantis kažkoks ir čia yra reguliacija. Jeigu jis tai daro, reiškia, jis kažką jau reguliuojasi. Jau jam kažkas arba tiko, arba netiko, bet jisai čia jau daro savo darbą ir save ramina. Noriu akcentuoti, kad nesutrikimas, o unikalumas yra šiuos asmenis apibūdinanti savybė. Svarbu, kad požiūris būtų orientuotas į žmogų, į jo poreikius, o ne į aplinkinių kartais kylančius sudėtingumus dėl autizmo požymių raiškos ypatingumo. Pateikiame rekomendacijas bibliotekininkams, bendraujantiems su asmenimis turinčiais autizmo spektro sutrikimą. Kreipkitės į asmenį vardu. Kalbėkite tiesiogiai su pačiu asmeniu, šnekėkite paprastą, aiškiai suprantamą kalbą. Neskubėkite ir nekelkite tono. Pakartokite klausimą, jei asmuo nesuprato ar neišgirdo. Venkite atvirų, plačių klausimų. Stenkitės, kad asmuo galėtų atsakyti taip arba ne. Jei įmanoma, pateikite atsakymų variantus. Siekdami sėkmingos komunikacijos, naudokite vizualinės priemonės, laminuotas vaizdinės korteles, iliustruotus patarimus, socialinės istorijas. Nenustebkite, jei asmuo, turintis autizmo spektro sutrikimą, krypuoja arba supuojasi, linguoja, niuniuoja ar skleidžia nežymius garsus, mindžikuoja, trypčioja ar kitaip nenustyksta vietoje, suka tarp pirštų daiktus, švelniai save gnaibo, glosto. Jums reikia žinoti, kaip galite padėti, jei asmuo turintis autizmo spektro sutrikimą elgiasi destruktyviai, kelia grėsmę sau pačiam ar kitam asmeniui, patiria pykčio ar nerimo priepuolį, elgiasi itin triukšmingai. Jeigu pastebėjote minėtą elgesį, stenkitės neliesti asmens. Jei yra galimybė, apribokite asmens judėjimo erdvę, po truputį ją mažindami. Nestovėkite per daug arti, nešaukite, išlikite ramus, nedarykite staigių judesių. Pamėginkite vartoti tokias žodžių konstrukcijas. Kai, tada, pavyzdžiui, kai tu nebebėgiosi ir nustosi šaukti, tada mes galėsime. Jei jūsų žodžiai kelia elgesio paūmėjimą, nekalbinkite, tik stebėkite. Pasiūlykite pasinaudoti sensoriniu gesintuvu arba pakvieskite apsilankyti sensorinėje palapinėje ar sensorinėme kambaryje. Pasiūlykite atsigerti vandens. Jei šalia nėra asmens tėvų arba globėjų, susisiekite su tais, kurie galėtų pagelbėti. Papildomos rekomendacijos. Venkite subjektyvių reakcijų. Reaguokite kaip į bet kurį kitą asmenį. Reaguokite supratingai. Pasiūlykite apžiūrėti biblioteką, paaiškinkite, ką čia galima nuveikti ir kur ką galima rasti. Paskutiniu metu keliu klausimą, tai realiai mes dar net nežinom, kuris tas pasaulis yra tikras. Mūsų ar jų?
Mes, aišku, galvojam, kad jau čia mes teisingi, mes čia mūsų pasaulis yra pats geriausias ir čia vat reikia gyventi taip, kaip mes gyvenam ir tuos vaikus kitą kartą gal net priverstinai ir per daug per prievartą traukiam į savo pasaulį ir bandom išmokinti daryti taip, kaip mes darom. Bet aš linkusi manyti, kad nereikia to daryti. Reikia derinti jų pasaulį su mūsų pasauliu. Reikia žiūrėti, kur vaikų yra patogiau, kaip patogiau tam vaikui yra, kuris jaučiasi komfortabiliau, juk ne visada mūsų pasaulyje jam yra gerai. Ir jeigu tik tai galima, kuo daugiau leisti jam gyventi savam pasauliu, prisitaikant dalinai prie mūsų. Thank you.